Sveiki visi. Tai ačiū labai, kad šį vakarą skiriat auksui. Pakalbėsim ir apie sidabrą. Tai labai šie metai tokie labai ypatingi, nes auksas tikrai labai smarkiai išbrango, sidabras. Ir klausimas, kas čia vyksta, gero ar blogo. Visada sakau, kad jeigu auksas labai smarkiai brangsta, reiškia, irgi nėra gerai. Kas turi to aukso daug, iš finansinės pusės yra gerai, bet dažniausiai būna kažkas pasauly blogai, jeigu kyla labai auksas ir sidabras. Tai aš daugiau su žmonėm dirbu su kreditais, su investavimu, bet šiandien pakviečiau žmogų, profesionalą, kuris turi daug parduotuvių, aukso sidabro nuo ryto iki vakaro jisai būna. Tai Žilvinas ir jisai tikrai šiandien pasidalins savo patirtim. Labas, Žilvinai. Labas vakaras. Tai va, Žilvinai, šiandien laukia tavęs daug klausimų. Žmonės jau prieš seminarą parašė klausimus. Noriu visų paprašyti, kad mes pradžiai galbūt su Žilvinu padiskutuosim. Žilvinas pasidalins savo informaciją šviežiausią, kas čia vyksta, kaip čia vyksta. O jūs drąsiai naudokit chatą ir ten rašykit jums iškilusius klausimus, gerai? Kad paskui po webinaro sakytumėt, kad atsakė visus klausimus, turėjau naudos ir neveltui praleido čia laiką, gerai? Tai visi vėliau gausit irgi vaizdo įrašą, bet šiandien mes su Žilvinu iš tikrųjų, man irgi labai įdomu, kas tokio Žilvinai įvyko, kad auksas pramušė tas lubas, tuos 3000 ir tikrai, kaip į tai, žiūrėti, iš teigiamos pusės ir kiek jis gali nukristi, kas turėtų tokio įvykti, kad auksas nukristų, pavyzdžiui. Dabar daugiausiai su ko, kas aukso pasaulyje kalbama, tai ne kiek turėtų nukristi, o kiek jisai turėtų kilti, tai labai įvairios yra nuomonės, bet jeigu šnekant globaliai pažiūrėti, tai yra labai neseniai straipsnelį paskelbėm pas mus puslapį, kur palyginom aukso kainą nuo to laiko, kada jisai buvo atrištas nuo aukso standarto. Tai yra nuo 75 metų, atrištas 73, nuo 75 iš vis nuo dolerio yra iki 80-ųjų ėjo labai didelis kaina kilo, kai jis buvo atrištas ir jeigu mes pritaikytume šitą vadinamą inflation adjustment ir palygintume su dabartinė kaina, tai dar turėtų truputį tas auksas kilti, jo kaina turėtų būti apie $3,400–3,500 už unciją. Čia šiais metais? Tai jau buvo pasiekę tą lygį, bet mes, sakau, jeigu mes lyginam su praeitų tuo laikotarpiu, kada auksas buvo atrištas, kada buvo embargai OPEC visam pasaulyje ir Irano revoliucija ir taip toliau, kada visas pasaulis drebėjo, tai lygiai yra tas pats, taigi šitus dalykus, ta kaina turėtų būti apie $3,500 už unciją. Bet tai rodo, kad yra pasaulyje labai kažkokie negeri dalykai. Patys žinome, tai yra ir po pandeminis laikotarpis, ir infliacija, ir karai, ir taip toliau. Tai aš žmonėms galbūt tokį patarimą, iš tikrųjų pastebėjimą ir po COVID irgi mane buvo pakilęs auksas sidabras, prisimenu, kad ten savaitę, mėnesiais net nebuvo to aukso, žmonės viską išpirkdavo. Atkreipkite dėmesį, kai jau per televiziją kalba, kad infliacija yra ten 10 ar 20%, supraskit, kad tai yra jau, praeitis. Tai kartais žmonės, kurie investuoja į auksą arba į nekilnojamą turtą, tikrai, kai mato, kad tos kainos pradeda kilti, tai žinokit, kad esamajam laike jau vyksta infliacija. Statistikos departamentas, jis ten tik paskaičiuoja po metų ar kažkiek laiko, kas jau yra pavėluota. Jau reiškia, tą dieną, kai jūs per televiziją išgirdot, žinokit, kad jau kai buvo 22 metai, 20% nuvertėjo. Tai džiugu, kad jūs turit laiko prisijungti prie tokių seminarų, paklausyti žmonių, kur tikrai galbūt gyvenime, tikrai išsaugosit savo pinigus ir neprarasit. Keistas labai dalykas, Žilvinai, kai žmonės laiko terminuotos indėliuose virš 20 milijardų. Man atrodo, 15 milijardų buvo tik tais, vien tik sąskaitoj buvo, ten mažas procentas atidėjo tik į terminuotus indėlius ir praškai ta infliacija, kurią sukėlė, pavadinkim, neieškosim kaltų, bet ją sukėlė,
praktiškai žmonių pinigai nuvertėjo, ne, vietoj 10 tūkstančių liko ten 8, vietoj 100 tūkstančių kažkam 80. Ir pats keiščiausias dalykas, kad žmonės to nesupranta ir labai ramiai kažkaip visi tie dalykai praeina. Jeigu iš kišenės ištrauktum, žinai, 2000 ar ten vietoj 100 tūkstančių kažkas pavogtų 20 tūkstančių, kažkaip žmonės reaguotų, ne? Ir čia va toks, matosi, kad žmonės nesupranta tos infliacijos. Ir va, labai sunku ją pajusti, kaip gerai sakai, kad jau kaip per televiziją paskelbė, jau ta infliacija būna įsibėgėjus ir jau tie produktai pabrangė ir labai sunku tą pajusti. Tai žiūrėk, labai skaudus dar dalykas. Gerai, mes aiškinom vieną problemą, kad tikrai žmonėms sunku suprasti tą infliaciją, pinigų nuvertėjimą, tai va rekomenduojam tiesiog stebėkit aukso kainą. Žinokit, jeigu auksas kyla, pinigai pinga. Viskas. Reiškia, reikia kažką daryti su pinigais. Bet čia dar nėra didžiausia problema. Yra didžiausia problema, kad labai dažnai žmonės supranta, kad reikia investuoti. Ir žinoma, yra labai patogu investuoti per kažkokias platformas, o ne į tą popierinį auksą. Tai galbūt, kadangi Žilvinas ir aš labai propaguoju tą dalyką, kad pirkit fizinį auksą, kur galite įsidėti į kišenę, kur galite įsidėti į seifą, kad tikrai tai yra jūsų. Gali, Žilinai, pasidalinti truputį savo informaciją kaip profesionalas, tai yra kaip žmonėms suprasti, apie ką aš kalbu, apie kokį mes kalbam popierinį auksą, ne? Tai popierinis auksas skaitosi biržoje, kur rodosi biržos kainas arba tam tikri kažkokie tenais ETF-ai. Bet tai yra labai didelis skirtumas, jeigu norime su auksu ar su tauriaisiais metalais paspekuliuoti, tai puikiai tinka šitas popierinis auksas, biržoje auksas, kurio labai yra maži antkainiai. Tačiau jeigu investuojame fizinį metalą, tai nėra visiškai spekuliatyvus dalykas, iš visų turto klasių turbūt mažiausiai tinkamas spekulacijai. Gerai, o tada gerai, mes čia dabar traktuojam, kad čia geriausia turėti tą gryną, žinai, tiesiog turėti auksą su savim. Na gerai, tai yra turbūt kita rizika, ne, kad jeigu mes ją laikom su savim, tai didesnė tikimybė, kad gali pavogti ir dar kažką, ne? O tas popierinis gali dingti ar negali? Gal iš patirties, gal iš praktikos pavyzdžių turi, kaip, pavyzdžiui, žmonės investavo ir dingo, pavyzdžiui, tas auksas? Aš manau, kad šitoj vietoje investuojant į biržas, šitoj vietoje net nebūtinai auksas, tai bet kuri turto klasė, bet kuri investicija biržoje, jinai gali tiesiog susivalgyti ir visiškai pranykti. Tai nebus, kad nusipirkau ir man tenais yra tie sandėriai, kurie valgo pinigus ir tai nėra toks paprastas dalykas, kaip įsigijau ir turiu kaip piniginiai kažkur tai pasidėjęs aukso, kurį kada norėsiu, tada įsigryninsiu ir taip toliau. Galim prisiminti net pandemiją, kada prasidėjo, kai visos biržos absoliučiai smuko, tuo tarpu smuko ir aukso, ir sidabro kažkiek tai, bet visiškai netitiko fizinio metalo kainą palyginus su biržoje esančio metalo kainą ir mes jau net supirkinėjom tada 500 eurų virš biržos būdavo įvairių situacijų. Gerai, dabar pakalbam apie gryną auksą. Kur žmonės, turtingi žmonės, pavyzdžiui, kas kur kaip išdėlioja, galim pasidalinti, bet kur galima laikyti dabar tą auksą, ne? Jisai tikrai daug neužima vietos, ten galima vieną unciją čiut ne piniginiai laikyti ir tikrai labai tu ten nepajausi. Kaip sakau, galim visą milijoną turbūt aukso susidėti čiut ne į šaldytuvą ir tik vien šaldymo kamerą turbūt kažkaip sutilptų, ne? Užtektų mažiausios saugyklai, mažiausios įfukų. Tai va tiesiog pasidalink, žinai, tiesiog yra žmonės, kurie galbūt pardavė dar kažką, tiesiog kaip, sakykime, saugoti tą auksą, kad būtų saugu ir kad tikrai, pagal savo patirtį. Tai yra keli būdai, tai vienas yra įsigyti seifą patvarų ir kokybišką, kurį galite įsidėti namuose ir jame laikyti, tai būtų geriau negu nieko. Antras pagal gerumą dalykas turbūt būtų laikyti ten, kur ir pirkom, tai pavyzdžiui, mūsų įmonė Florinus jau šitą paslaugą paskelbė šiais metais, jau leidžiam nemokamai saugoti pas mus auksą tam tikrų periodinių laikų. Tai, kaip čia pasakyti, kad auksas tai ir, jisai turi būti kažkur tai saugus ir jeigu išvažiuojat kažkur ar atostogų, ar kažkur tai jau geriau išsinuomoti kažkokią tai saugyklą ir tenais saugiai pasidėti. Bet čia su auksu turbūt yra didesnė problema,
kad į jį investuoti reikia jau didesnės pinigų sumos, tai kaip pavyzdžiui 1 gramas, įsigijus 1 gramą luitelį fizinio aukso jau yra didelis antkainis, jeigu aš gerai atsimenu, apie plus 20%, nes jau jo savikaina, kai mes perkam iš Valkambi, tai būna irgi birža, spot plus tam tikras premiumas ir po to dar mes dedamės už biržą neperkam, nebent iš gatvės, kas žmonės atneša. Šitoj vietoj norėjau papasakoti per jūsų ateinantį renginį šeimų savaitgalį, bet mes jau turim naują produktą, visiškai sugalvoję, jau kreipiamės į teisininkus ir jau ruošia visą šitą sutartį su klientais. Suteiksim galimybę investuoti į auksą nuo 1 gramo, kuris ten nebus didelis jo ankainis ir bus nesvarbu, ar žmogus perka kilogramą ar 1 gramą, jisai galės įsigyti už gerą kainą, plus, kas yra labai svarbus dalykas, kad leisim žmonėm investuoti nuo 10 eurų į tauriuosius metalus. Bet auksą laikysit, supratau, pas jūs seife kažkaip, ne? Taip, tai mes laikysim pas mus. Kažkokį dokumentą gaus, kad čia yra jo? Taip, gaus, pas mus puslapį jisai matys, kiek dabar tas auksas vertas, matys, galės bet kada online parduoti, galės jį išsigryninti į kokį nors kitą, į kokį nors luitelį, jeigu nori atsimti. Galės atsimti tiesiog, nesukaupę ten 10 gramų, ar kiek jūs galės sakyti, atiduokit mano auksą, ne? Idėja yra tokia, kad mes auksą pardavinėsim miligramais, 1 miligramas turi 1 gramas turi 1000 miligramų, tai dar čia mes žiūrim, kaip buhalteriškai padaryti, ar miligramais, ar padaryti kas 10 dalį, 0,1 gramo, 0,2 ir taip toliau. Tai čia aukso dulkės galės pirkti žmonės. Aukso dulkės, bet investuojant ten kažkokius, kas auksas yra, kodėl patrauklus, dėl to, kad jis yra viena saugiausių taupimo priemonių, kurio neveikia infliacija, defliacija ir taip toliau. Ir jeigu žmonės investuoja ar turi kažkokius tai pinigus banko sąskaitose, ar vaiko pinigus gauna, ar iš kažkur, tai galės įsidėti po 10 eurų ar po kitą sumą kažkokią kas mėnesį ir tas auksas kaupsis po truputį. Tai galvojam, kad bus labai, kaip sakyti, paklausi. Gerai, super. Tai Žilinas užsiminė truputį apie tą šeimų finansų savaitgalį, tai mes jį darom kiekvienais metais, ten suvažiuoja visi ekspertai iš Lietuvos banko, nepriklausomi dažniausiai ekspertai, verslininkai, mokesčių konsultantai. Tikrai šie metai kažkuom yra unikalūs, nes ir paskolose daug dalykų iš tikrųjų keičiasi ir su auksu keičiasi, ne mokesčiai. Apie mokesčių reformas dabar galim kalbėti, tai ir versluose daug kas keičiasi. Tai tikrai tam ir padarėm finansų savaitgalį, jisai bus gegužės 17 dieną, jeigu norit, užeikit finansų-savaitgalis.lt pasidomėti. Žinau, kad Žilinas netgi atsiveš turbūt aukso sidabro, galės jums parodyti, galėsit pačiupinėti, pasižiūrėti, kaip tai viskas fiziškai atrodo. Bet Žilinai dar vis tiek noriu biškį ir pasidalinti, nes mes irgi investuojam į auksą sidabrą. Užbaikim su ta tema su seifais, gerai? Tai mes ką pakalbėjom? Kad vieną galima laikyti pas save, kad ir po lentom ir spinto, jeigu ten nedidelį kiekį. Už 10 000 tu ten nusipirki, kaip nežinau, yra banko kortelės, 3, ir ten yra įlaminuotas auksas. Tikrai ten vietos neužima rankinukę, tu net gali ir jo ten nerasti, žinai, jeigu ten koks didesnis bardakėlė, žinai, ten jisai tikrai vietos daug neužima. Jis kai tik 10 000 tu gali rankovį ar koinį įsidėti kaip pavyzdys ir kažkur prasivežti. Tai kitas dalykas, kas turi daugiau aukso sidabro, tai turbūt gali laikyti, nežinau, ir bankai turi, ne, seifus, jeigu kas turi banko seifus, gali bankose, gali, suprantu, ir pas jūs, kur perka, ne, tik tai pas jūs galbūt patogu, ne, gali pas jūs laikyti. Taip pat gali dabar pas mus įsigyti, paspaudus mygtuką, palikti saugotą, po to atsisiųsti, ar bet kada atėjus. Saugojimo mokestis koks yra? Kol kas šitai vietai netaikomas, yra, jeigu žmogus nebent norėtų tą mūsų požeminę saugyklą, kur yra lokeriai vadinami. Jau tik, kad seifas įsivaizduotų žmonės, kiek kainuoja seifą turėti, pavyzdžiui? Pavyzdžiui, kad jeigu įsinuomot saugykloje, ne? Taip. Patį mažiausią 6 cm aukščio, tai būtų
man atrodo, apie 7 eurus kažkas jau mėnesį, ne? po Na, vieną tai pergyvena, žinai, dažnai būna žmonės pergyvena, o kur man laikyti, žinai, auksą, tą sidabrą. Nu, tai sutikite, 6 eurai ir kažkiek tikrai nėra, sakykime, labai daug, kam tikrai tas įdomu. Seifas kiek kainuoja namuose įrengti? 500, kiek, jeigu taip su... Seifas labai įvairiai priklauso nuo seifo klasės. Jeigu trumpai šnekam, tai yra seifai iš viso be klasių, tada yra S1 klasė, tai kur dokumentai dedasi visokie ir prasideda nuo nulinės klasės iki 7 klasės seifai, kur atskirai tam tikri užpildai visi yra ir senelės, ir skirtingos spynos nuo klasės seifo priklauso ir taip toliau. Ir nuo priklauso nuo klasės seifo ir jeigu šnekėtume, pavyzdžiui, Lietuvoje saugant ginklą reikia 3 mm. Dingo garsas atsiprašau, įsijungia, girdit? 3 cm ten sakėjai apie saugant ginklą pagal Lietuvos įstatymus užtenka seifo, kuris būtų pritvirtintas prie namo konstrukcijos ir senelės būtų ne plonesnis negu 3 mm storio. Jau vakarų Europoje, tai Vokietijoje, Prancūzijoje berods ateina, keičiasi įstatymai, jau prieš kurį laiką, kad jau ginklus galima bus saugoti tik tai 1 klasės seife. Nu, tai jau turės būti sustiprintas pats seifo saugumas, o kad suprasti, ko tos klasės skiriasi, tai pavyzdžiui, Lietuvos valstybės saugumo departamentas slaptą informaciją saugo nuo 3 klasės seifuose. Nu, tai, Gerai, tai viskas. Paskui dar kažkam, jeigu įdomu, kas turi didesnę pinigų sumą, tai irgi galiu pasidalinti, kad mes irgi, pavyzdžiui, dalį, sakykime, sidabro Šveicarijoje saugom, kitą dalį aukso, pavyzdžiui, Münchene. Tai yra, galima daug, nori Amerikoje laikyti, kur tik tai nori. Tai čia aš manau, kad ta problema yra išspręsta dėl saugojimo. Teisingai. Čia tik svarbu, kad žmogus pats gerai jaustus, kažkiek turėtų su savim, kažkiek turėtų namuose, kažkiek turėtų, žinai, galbūt Lietuvoje kažkur seife, o jeigu dar daugiau žmonės turi, kas daug pinigų, tikrai gali visam pasauliu kažkur pasidėti ir kur yra tikrai irgi tie seifai. Tai super, gerai, tada einam prie kitos temos, galbūt vis tiek mūsų tikslas yra, kad žmonės kuo mažiau padarytų klaidų, tai noriu su tavim galbūt padiskutuoti, kur dažniausiai žmonės daro klaidas, pavyzdžiui, perkant auksą. Ką jie blogai padaro, dėl ko paskui gailisi? Tai pirkimas iš rankų į rankas, kažkur tai perskelbiu ar kažkokias tai platformas. Tai vienas dalykas, kodėl tai blogis yra, kad tai gali būti, padirbinys gali būti ir įsigyti padirbtą volframų užpildytą luitą, kur tik tai dengtas auksu. Kitas dalykas, negauna kažkokių tai dokumentų aukso įsigijimo, o kai jį nori parduoti, tada reikia jau nuo 1 cento mokėti visus mokesčius. Tai geriausiai auksą yra įsigyti iš tokių įmonių, kurios turi visus sertifikatus, leidimus, yra prižiūrimos ir tada žmogus gali jausti saugiai. Tai su auksu šitų turbūt pagrindinės tokios problemos. Bet man kažkada aš sidabrą tikrinau pas jūs, tai aš teisingai suprantu, kad pas jūs irgi galima, jeigu jau taip įvyksta, žinai, kad giminaičiai arba kažkokie artimieji parduoda dar kažką, bet dėl saugumo gali ateiti pas jūs ir pasitikrinti. Taip, žinoma, turim aparatus, viską šauna. Ir kiek tas kainuoja patikrinti? Apie 2 eurus, man atrodo, ar 3-2 eurai. Tai va, tai reiškia, jeigu ir kažkur kažką sugalvosit pirkti, tai tikrai nepirkit, kol neteinat pasitikrinti. Aš taip supratau, gerai, o kaip jį gali padirbti auksą, tu man pasakyk? Yra auksas, įpakuotas, gražiai, viskas, su numeriukais. Kaip atskirti, kad jis, kartais vizualiai atrodo, kad čia yra, tas, kas turi būti. Tai ir pas mus yra atnešę auksą ir esam su policija sulaikę, kai patikrinom, kad tai padirbtas, tai padaro profesionaliai, turbūt su įvairiais štampais, tiesiog aptraukia auksą milimetrų ar dar mažiau auksų, volframą, viduje yra volframas, kuris yra panašaus tankio ir praktiškai nesiskiria nuo aukso pagal šitus charakteristikas ir padaro, ko tik šiais laikais net ir monetas padaro, kaip dabar paskutiniu metu daug falsifikatų yra Lietuvos banko valdovų rūmų moneta, kurios tam kaina apie 7 000, tai jas padirbinėja. Čia vienos monetos kaina 7 000? Taip. Jau čia numizmatika yra, čia irgi planavau papasakoti apie šitus dalykus per jūsų savaitgalį. Tai gali perėti, ir prie tokių dalykų. Čia turbūt kita klaida, kai žmonės irgi, žiūrint, ką perka, sakoma, ar numizmatika. Tai čia numizmatika iš vis biškai yra mokslas ir
hobis turbūt čia labai domėtis reikia. Nes kaip pavyzdys, numizmatikoje dabar valdovų rūmai 2005 metų išleista Lietuvos banko moneta, jos kaina apie 7 000 eurų, tenais vien uncija aukso gryno yra. Bet galim skaičiuoti truputį daugiau negu dvigubai negu aukso vertė. Ir šitą vertę suteikia tik tai numizmatinė ta vertybė. Lietuviška, ne? O tu rekomenduoji lietuvišką pirtį, pavyzdžiui, ar daugiau geriau užsienietiškas pirtį, jeigu kaip numizmatinė vertė, kad vertę jie turėtų? Ar geriau nedaryti tokius dalykus, ypač naujokams, o geriau investicinį pirtį, kurisai už tą rinkos kainas, plus jūsų tos ankainis ir tada žinai, kad tikrai, nes su numizmatika, aš suprantu, daug žmonių apsigauna, ne, perka, kaip tu sakai, už 7 000, nors realijo vertė gal ten yra tik 1000 ar 1500, kaip net. Taip, šitoj vietoje reikia žiūrėti, žinoma, į numizmatiką negalima pirkti beleko, tik tai pamačius ir galvoti, kad jau čia geras dalykas, ypač jeigu tas sritim nesidomi. Jeigu kalbant apie lietuviškas monetas ir Lietuvos rinkui, tai jos yra tikrai populiarios ir žmonės investuoja į jas ir perka ir kaupia kolekcijas, šitų monetų kaina nuolatos kyla. Tačiau jeigu pažiūrėtume į globaliau truputį ir atsitiktų kažkoks įvykiai karas kaip Ukrainoje, mes išvažiuotume į kokią vakarų Europą, mūsų šeimos, mes gintume Lietuvą. Bet tos monetos neturėtume kur parduoti, ten vakarų šalyse neturėtų kažkokios tai didelės numizmatinės vertės, nes tai rinkai neįdomi. Čia Lietuvos rinkai ar ten Lietuvos bendruomeniai užsienį, tai jeigu yra kolekcionieriai, būtų įdomi. Tačiau jeigu žiūrint globaliai, tai tiesiog ją supirkinės kažkas už aukso kainą. Gerai, paprastam žmogui, kuris turi pinigų, galbūt galvoja pirkti, tiesiog parekomenduok, yra tos monetos vardinės visokios ereliai, klevai, dar kažkas. Tiesiog įvardink galbūt pavyzdžius, ką žmonėms geriau paprastiems, kurie nieko labai nenusimano, bet nenori apsigauti ir kaip sakai, kad užsienį nuvažiavęs ar į Kiniją, ar į Ameriką, ar į Kanadą, ar į Vokietiją, jisai drąsiai galėtų tą monetą tiesiog kažkur parduoti, ne? Taip, tai yra dvi rūšis monetų, tai bullions monetos vadinamos, tai šitos bullion monetos, čia kilus nuo Prancūzijos finansų ministro bullion pavardė buvo ir jisai, kaip sakyti, nuo jo kilo šitų monetų pavadinimas. O paveiksliukas koks ten yra ant to bullion? Kaip sakai? Paveiksliukas koks yra? Ne, čia terminas, tiesiog bullion kaip ir gold nugget, kaip ir grinuolis. Tai visos skaitos bullion, tai ar būtų kriugerandas, ar klevo lapas, ar Amerikos erelis, ar vienas tų harmonija, Europos populiari moneta. Visos šitos monetos skaitos bullion ir jos yra populiarios ir visam pasaulyje jomis prekiaujama. Monetos, dėl ko verta pirkti, dėl to, kad jos kilmės šalyse yra oficialios atsiskaitimo priemonės, jeigu už jų padirbinėjimą jau yra griežčiau baudžiama, negu už aukso luitelį. Už aukso luitelį, jau čia apgavystė, sukčiavimas kažkoks, jau čia eina pinigų padirbinėjimas. Iš kitos pusės žiūrint, jeigu investuoti tik tai į auksą, tai geriausiai apsimokėtų į aukso luitelius, kadangi tai mažiausias ankainis prie biržos eina. Gerai, bet dar gerai skirtumą pasakyk, bet jeigu tu turi ne luitelį, bet monetą, teisingai iš tavęs išgirdau, kad tu gali dar kaip panaudoti kaip pinigus ir kažką pirkti. Ne, tai čia lygiai tas pats, kas Lietuvos bankas irgi išleidžia 20 eurų sidabrinę monetą, ar ten 5 eurų auksinę monetą, tai jau tos auksinės monetos jau pagal aukso kainą virš 100 eurų. Yra arba Amerikos erelis, irgi $100 jo nominali vertė, nominalas, bet viena uncija 3000 eurų. Tai pagal viską į banką nunešus, net ir lietuviškas monetas, jeigu nunešamas gali Lietuvos banką, tai jie nominalą išmoka. Tai yra nepilna kaina, o kad po 10 metų atneši, bet pagal tą rinkos kainą, teisingai? Ta prasme, jeigu monetas 20 eurų iškalta, tai ir 20 eurų ir gausim. Tai yra oficialus pinigas. Bet jeigu, pavyzdžiui, atneša į jūsų parduotuvę, kiek tada jūs mokat? Jau už svorį pagal metalą. Pagal metalą. Tai vienu žodžiu, čia vėl klaida, reikia tiesiog žinoti dar kur parduoti, nepulti bet kur, bet tiesiog pasižiūrėti už skirtingą monetą, jeigu jau nori parduoti, pasižiūrėti kažkuriuose keliuose vietose, kur kiek būtų galima gauti, ne?
Žinoma, ir monetų kainos irgi, ir supirkimo kainos labai priklauso nuo rinkos tendencijų, nuo sandėlio pabildymo, nuo paklausos. Ir jeigu būna, kad irgi tas pats pandemijos atvejais, jeigu nėra iš kur gauti, yra didelis poreikis, tai su parduotuvė supirkinėja ir brangiau negu biržoje, smarkiai brangiau. Reikia žiūrėti nuo situacijos. Kitas dalykas, bullion monetos šitos tai yra nuo 1 uncijos iki 1/10, tai irgi 1/10 jau didelis sankainis būna, kuo mažiau svorio monetėlė, to didesnis sankainis. Šitoj vietoj galima pažiūrėti įvairias istorinės monetas, kurios eina netoli biržos kainos, tačiau jos gali, nuo jų gali prasidėti tam tikrą numizmatiką, pavyzdžiui, soverenai ar 20 markių istorinės monetos, ar tie Nyderlandų guldenai labai įvairios, jo dideli antkainiai nėra, jos oficialiai kažkada galim už jas buvom nusipirkti kažko parduotuvėje senais, prieš kelis šimtus metų, prieš 100 metų. Ir jos yra, jų daug prikalta, net ir kokios Šveicarijos Helvetija vadinama, tai ir tokios monetos ir šiaip verta laikyti, Šveicarijos auksas, istorinė moneta, toksai svorį duoda, nėra didelis sankainis, nes tos monetos apie 6 gramai kažkas tokio. Ir pat nuo jų galim pradėti kolekcionuoti, jeigu investuojam į monetas, vieną kartą nusipirkau vieną, kitą kartą papildomą, tipą kitą. Bet jau čia hobis turi būti, jau tau turi patikti. Aš manyčiau, kad jau tie žmonės, kurie dabar klausotės, jau turi tada, jeigu tikrai tokia jaučia silpnybę, parinkti ten kolekcijas, dar kažką, aš tikrai rekomenduoju į Facebooko, yra tikrai uždaros grupės, kur yra tikrai žmonės tom domisi, nes turbūt, kad, kaip sakai, ir klaidos nepadaryti, kad blogai monetą išsirinkti, paskui iš kažko nupirkti, kažkam parduoti, turit priklausyti kažkokiam klubui numizmatikų, kur tikrai gausi daug, tokio, patirties. Bet pradžiai, manyčiau, pradėkit pirkti standartinės, o paskui jau, jeigu patiks, po truputį kažką pradėsit, ir kolekcionuoti. Čia gali būti viena negerai, nes jeigu nuėjus į numizmatikų klubą, tai žmonės prekiauja didelius antkainius, juos parduoda ne kaip investiciją į auksą, parduoda kaip kažkokią numizmatinę vertybę. Ir žmogus gali už ją ir permokėti arba nusipirkti, nesuprasdamas, kad ir retą, bet ateityje parduodamas praras vertę. Tačiau jeigu yra kažkoks susidomėjimas investuoti į monetas, tai tikrai užreikite į bet kurį Florinus ofisą ar parašykit, paskambykit, tikrai patarsim, kurios yra tikrai investicinės ir į kurias verta investuoti kaip į auksą ir į numizmatinę vertybę. Galėjau truputį užvesti ant kelio, ar galbūt jau tikrai esate išbandę ten ChatGPT ir kitus, nes ten irgi galima nufotografuoti ir tikrai tau išmeta labai daug informacijos. Klausimas tik tai, nes girdėjau, kad irgi daug kas jau žaidžia tą žaidimą, nufotografavo, pasižiūrėjo, kiek galima juo pasitikėti? Tai labai įvairiai priklauso nuo monetos, dar tas, kaip sakyčiau, dirbtinis intelektas nepatikė labai tikslių atsakymų 100%, tai rekomenduočiau netikėti, geriau jau atsiųskit mums nuotrauką, patarsim nemokamai, pasakysim. Yra ant kelio gali užvesti, bet pasitikrinti reikėtų pa žmonės, kurie pardavinėja, arba tikrai turi draugų, pažįstamų, kurie užsiminėja 10 ir daugiau gal metų. Tai aš visada sakau, investavime, kai jūs kažkur investuojate ir tikrai nesat profesionalai, turėkit šalia žmonės, kurie jau tą daro 10 metų ir tikrai, kur žinot, ko paklausti. Tai čia tiesiog toks patarimas. Tai nežinau, ką dar galėtumėm paminėti iš klaidų. Tai žiūrėk, ką mes paminėjom, kad gali padirbtą nusipirkti, kad gali pagal numizmatinę vertę, kad neapsiriktų žmonės, tiesiog išsirinktų tinkamai. Ką mes dar galim paminėti iš tokių klaidų? Šitą minėjom, kad nepirkti iš kažkur tai nepažįstamų žmonių per skelbimus. Mes minėjom, bet sakėm, kad gali ateiti pas jūs ir pasitikrinti, arba su to žmogum ateiti. Jeigu taip sakykime, jau žmogus sąžiningas, tai sakys, einam, kaip ir su mašina, būna. Jie patikrina numerį, viską, ir tu supranti, bet jeigu jis nenori važiuoti į regitrą, tada jau galima įtarinėti, Tai čia kaip pavyzdys, Tai dar vieną klaidą
išskirčiau tai, kad auksas, jau minėjau, bet jisai netinka trumpam investavimui. Jau investuojant į auksą reikėtų nusiteikti, kad jisai 5 metam, 7 metam, kad tai yra ilgalaikė, konservatyvi investicija ir taip nebus, kad čia nusipirkau, rytoj parduosiu. Aišku, toks laikotarpis gali būti ir būna kartais. Bet, ir buvo paskutiniais metais, 2 metus paskutinius tikrai buvo. Bet labai galim paminėti 12 metus, kai irgi buvo 1000, gal beveik 300, kai jau sakėm, tai brangiai kainuoja kaip niekada ir paskui buvo kritimas. Ir tas kritimas gal laikėsi kokius, nežinau, gal 8-7 metus, bet paskui kai iššovė, tai vis tiek... Nuo 2011 metų krito ir jisai bangavo, kilo, vėl krito ir taip toliau, bet tas ir yra, kad investavimas į auksą minimum 7 metai, kaip mes sakom, ir jeigu mes įsijungsim biržą, niekad nebus, kad nusipirkus kažkur tai aukščiausiam taške, praeitų 7 metai ir būtų dar žemesnė kaina negu prieš 7 metus. Taip nėra tokios, kaip sakyti. O gal tikrai mes prieinam prie tokio klausimo, kad auksą nusipirk, kaip tu irgi sakai, 1 gramą, jau reikia turėti virš 100 eurų, bet pavyzdžiui, o kaip tu manytum dėl sidabro, tie svyravimai didesni ir, pavyzdžiui, nesidabrinė moneta galima už 3-5 panašiai eurus nusipirkti šiandien, ir tokia pradžia galėtų būti nuo sidabrinių monetų. Ar geriau nuo 1 gramo aukso, sakykime, pradėti? Kaip tu rekomenduotum žmonėms pradėti jau? Pradėti rekomenduočiau nuo sidabro, tai tikrai nereikalauja daug investicijų, o sidabras banguoja, ne taip gal jaučiamas kaip auksui, bet pažinti biržas, pažiūrėti, nuo ko keičiasi tos kainos ir taip toliau. Tai yra pats pirmas turbūt nerizikingas dalykas, kur nieko daug neprarasim. Tačiau bėda yra, kad jau sidabrinė monetom yra įvedamas PVM-as ir mes jau turbūt jau nuo praeito mėnesio ar nuo užpraeito nebegaunam iš viso papildyti monetų papildymą, kuriai galėtume taikyti maržą. Tai dabar turim paskutinius likučius, kas pas mus yra likę ir jau ką gaunam, ką pasipildom, jau būna plus 21% PVM. O gali paaiškinti, pavyzdžiui, yra sidabrinė moneta 31 gramas, auksas irgi 31 gramas, bet tiesiog, kad žmonės suprastų vertę, kodėl, pavyzdžiui, auksas, jeigu šnekam, kad sidabrinė moneta 35 eurai, o auksinė moneta 3000. Tai kaip galim paaiškinti, kodėl sidabras toks pigus, o auksas toks brangus? Tai nuo rinkos priklauso, jeigu žmonės daug investuoja, jo yra didžiulis poreikis, valstybės perka ir taip toliau, tai tas auksas ir brangsta. Visą laiką istorijai buvo viduramžiais, man atrodo, 1:4, po to 1:12, dabar nežinau, turbūt eina, nepasitikrinau, 1:90 ar 1:100, čiut ne. Tai yra sakoma, kad tokie, kaip sakyti, gandai vaikšto, kad yra sidabras nepelnytai nuvertintas ir jo turėtų būti greitas šuolis. Taigi tą patį net ir šitas Kiyosakis, man atrodo, mačiau šitą kartoja, kad laukit sidabro bumo. Apie šitą ir tai yra... Turbūt taip ir bus, yra tokia situacija, kad viso Europos Sąjunga yra priėmus žaliąjį kursą, kada iki 30 metų, numatė iki 30 metų kiekviena valstybė pasidviguti savo megavatus, gerą matą pasakau. Ir pagal šitą kursą vien Lietuvai, investuojant į saulės elektrinės, reikėtų apie 60 tonų gryno sidabro. Lietuva gana maža valstybė, tai jeigu pažiūrėtume kitą, tai čia bus milžiniškas to sidabro poreikis. Tačiau dabar kalba, kad turbūt šitas lėšas visas panaudos gynybai. Gerai. Aš irgi girdėjau, kad jisai, kadangi sidabras pramoniai naudojamas, galima taip teikti, kad jis yra iš tikrųjų baigtinis sidabras. Aš girdėjau, kad ten 20 metų bėgiai, jeigu čia elektromobiliai ir saulės baterijos taip plėsis, gali būti, kad jo gali labai smarkiai pritrūkti, reiškia, gali ir kaina smarkiai pakilti. Taip, tai aš nesu sąmokslų konspiracininkas, teoretikas, bet kai kurie klientai mūsų sako, kad gali būti taip, kad greičiau net auksas baigsis negu sidabras, po kokio 20 metų. Bet šiandien, žinot, jeigu būtų, kaip sakyti, jau kas jaustųsi, tai jau rinkai reaguotų, bet
tokios daugiau Gerai, kalbos. pažiūrėjau, gerai, va, mes čia kaip orakulai šnekam. Nu, pažiūrėjau, tu nepaneigsi, kad valstybės ten tonom, tūkstančiais tonų perka, bankai tikrai rezervus turi. Profesionalus investuotojai visi turi savo portfelį, ten 5 ar 10, kas ten, žinai, saugiau mėgsta su amžium, žinai, ir 20% turėti auksą savo. Man atsakyk į vieną klausimą, aš kai važiuoju užsieniuose, žinai, bankuose, tai tikrai net bankuose stovi stendai, žinai, gali nusipirkti aukso sidabro. Kas yra negerai su Lietuva, kodėl Lietuvoje bankai nepripažįsta aukso sidabro, mums siūlo pensinius fondus ir gyvybės draudimus, bet jie niekada nepasiūlys nusipirkti aukso. Tai nežinau, čia yra tikrai problema ir mes buvom keliose laidose, tai ir Lietuvos bankų atstovai šneka, kad reikia investuoti į šitus draudimus, į tuos visus dalykus, trečią pakopą ir taip toliau. Tai čia yra bankų biznis, tai jie taigi ir pardavinėtas ir iš to uždirba. Taurieji metalai yra labai mažas ankainis. Jiems nepelninga tiesiog, turbūt. Gal aš manau, saugoti reikia jo ir administruoti. Aš manau, kad vienintelis tas dalykas, nes jeigu pasakyti, kad auksas yra kažkokia bloga investicija ar kas, kada visas pasaulis, visi ekonomistai garsiausi šneka apie šitą ir skatina, Pietų Korėja, man atrodo, net iš vis turi lengvatas kažkokia žmonėm, jeigu jie įsigytų aukso. Lietuvoje šneka, kad geriau investuokite į kažkokius tai draudimus ar tenais pakopas atskiras. Toksai. Man dar keista, gerai, sakykime, čia banko biznis, jam reikia administruotis, pasiskaičiavo, kad jam neapsimoka, ne? Nes žmonės ten sumoka, žinai, už kitus produktus ten daug daugiau, žinai, ir paskui patys žmonės bereikalo skundžiasi. Bet žiūrėk, aš, pavyzdžiui, kitur susiduriu, kad netgi jeigu tu turi aukso ten kilogramą, 2 kilogramus, žinau, kad užsienį ir verslininkai būna atneša į banką, užstato kaip nekilnojamo turtą ir gauna pinigų. Bet, pavyzdžiui, irgi su kituo susidurėm, kur tikrai vietosgi neužima, žinai, ten labai daug tas kilogramas aukso, bet tu vėl bankai net nepripažįsta kaip užstato ir, žinai, nesugirdėjai, žinai, kad duotų tau pinigų, apivartinių lėšų, jeigu tu užstatai auksą, ne? Tai, sakau, čia toks labai keistas dalykas, kad visuomenės visai neskatina to dalyko, nors pati valstybė mūsų irgi nedaug, bet yra 5,8 tonos, ne? Tai irgi Lietuva kaip valstybė irgi turi rezervą, ne? Taip, turi tą rezervą, tas rezervas likęs dar nuo tarpukario Lietuvos, kada buvo jisai sukauptas. O šnekant apie, pamečiau mintį dabar apie šitą Lietuvos auksą, įsivaizdavau. Gerai, užduokim tada kitą klausimą. Gerai, tu man pasakyk, kas gali būti blogai, jeigu tu turi auksą? Kokia gali būti tai našta, dar kažkas? Aš jau bandu iš blogosios pusės, kodėl žmogus neturėtų turėti auksą, ne? Arba kur jau yra ta problema? Tai vienas, prieš tai pabaigsiu mintį apie tas paskolas, tai vienas klientas irgi atėjęs, sako, man reikėjo 100 000, čia pernai pasiskolinau, užstačiau kilogramą aukso, ar ten pusantro. Tam savo draugui, iš kurio pasiskolinau. Sako, sutariau gražinti 10 000 eurų daugiau. Tai sako, aš gražinau, tas auksas per tuos metus, sako, pakilo iki 130 000. Tai sako, aš gražinau 110 ir dar 20 buvau uždirbęs. Tai aš žinau, kad Vokietijoje irgi labai populiarus yra auksas ir ten žmonės parduoda nekilnojamo turtą, ten, žinai, irgi už 100 ar 300 000, jie laiko seife, kažkur aurom ar kažkur. Ir jie ten, ten išsimoka po 10, pavyzdžiui, gramų ar 20 gramų savo kaip pensiją kiekvieną mėnesį. Ir paradoksas dabar paskutinių tų 10 metų, kad jie savo išsimoka, bet to aukso vertės, jisai, kaip buvo, žinai, tiek ir yra, ir dar netgi daugiau, žinai. Tai vėl iš tos, žinoma, turim turbūt teisybės dėliai pasakyti, kad auksas nėra investicija, teisingai? Ne, tai jisai yra investicija, tik tai jisai negeneruoja nei palūkanų, nei dividendų jokių. Tai yra turto išsaugojimo. Kaip rezervas yra, ne? Kaip, tai yra taupimo priemonė. Į auksą reiktų rinktis ne tai, kad aš investuoju ir iš jo gausiu kažkokius pelnus, bet jau aš turiu uždirbęs ir aš jį investuoju ir mano uždirbti pinigai jau liks saugūs. Gerai, mes jau truputį dar turim porą klausimų. Tai žiūrėk, dar klausimas yra dėl to, čia mes taip užsiminėm, žinai, bandom paieškoti, kas gali būti blogai, jeigu tu nusiperki auksą. Vat kur galėtų būti problema turėti auksą?
Tai turbūt galbūt svoris, jeigu daug prisipirki, tai sunku. Gal iki vieno vietą, ne? Ką mes kalbėjom. Jau jaučias kilogramas aukso, tai vienintelis turbūt, kad jisai yra didelis svoris, bet kaip tas. Gerai, tai aš nežinau, mes apie kainą dar galbūt galim pakalbėti, žinai, ko čia tikėtis, ar tikėtis to augimo, ar kritimo, ką analitikai, pavyzdžiui, užsienį kalba apie tai? Kad aukso galėtų būti kritimas, tai visiškai nėra jokių prognozių, nei centriniai bankai, nei komerciniai bankai neskelbia. Jeigu mes pažiūrėsim, pavyzdžiui, irgi dabar rinka supurtė akcijų griūtis, turbūt antrą kartą istorijoje nukrito 20%, rekordas buvo nukritimas akcijų 22%. Tai įsivaizduokit, per dieną nukrito 20%, visi panikuoja, auksas tą dieną krito tik 3,5%. Per dieną atsistatė ir vėl ten rekordą naują sumušė dienos. Tai rodo, kad auksas yra viena iš stabiliausių pasaulio investicijų, kaip ir safe haven assets, to termino fundamentalus pagrindas, kuris mažiausiai gali nuvertėti. Jeigu irgi mes klausom ir žiniasklaidos ar dar kažkokių ekonomistų, kartais ir paklausia, tai vienintelis apie auksą, ką gali pasakyti, tik tai, kad jo kaina gali kristi. Ta prasme, kad būtų kažkoks argumentas rimtesnis, svaresnis, tai tokio tiesiog nesigirdi ir labai keistai atrodo, kai pasauliniai ekonomistai šneka apie aukso augimą, apie jo tą vertę, o Lietuvos ekonomistai sako, geriau investuokit į popierinius visokius dalykus, draudimus, nes aukso kaina gali kristi. Ir čia mes su žurnalistais labai neseniai juokėmės, atvažiuoja čia kartais paimti informacijos apie auksas ir po to ekonomistų nuvažiuoja paklausti. Sakau, savo įrašus turit, pažiūrėkit 5 metai atgal, kada jūs atvažiuojat paklausti, ekonomistų paklausti, jie visą laiką tą patį šnekės. Visą laiką auksas kris, bet jau 5 metai iš eilės tas pats ir to aukso kaina kaip nekrinta. Aš manau, kad jie priklausomi, matai, nuo bankų, ką jie turi šnekėti vieną. Ir kai bankai, matai, nesilaiko tos pozicijos, kad, žinai, gyventojai ar dar kažkas skatintų ir valstybė, žinai, žmonėms turėti to aukso, žinai, prie savęs. Tai aš manau, kad tiesiog čia yra jų darbas ir, žinai, yra dalykų, apie kuriuos jie galbūt negali kalbėti. Aš prisimenu, jūs ten juokėsi prieš 10 metų, kai mes irgi su jumis darėm ir su kitais, o ne kolegom, apie auksą, kad čia tikrai, žinai, stabilumas, kad tai yra klasika, kad tai, visi investuotojai nuo to pradėjo. Visas pasaulis, valstybės, visi. O pas mus, čia pasenęs dalykas, dar tas bitkoinas atsirado, sako, taigi čia bitkoinas naujas auksas, ne? Viskas okei, bet dabar, kai ryškėjo geopolitiniai dalykai, tikrai, Ir ne tik tai, kad turi prisipirkę, bet ir per naujo perka. Ir dabar pasaulyje pernai, man atrodo, buvo pats didžiausias pirkimas nuo 2011 metų. Buvo kažkada 20, po pandemijos didžiausias, dabar pernai vėl viršio visus rekordus. Vien Lenkija 90 tonų aukso įsigijo. Gerai, žiūrėk, mes turim 15 minučių dar ir aš, žinai, turiu kelis klausimus iš pačių žmonių, tai tiesiog galbūt, ko mes nepalėtėm, pavyzdžiui, kaip tu vertini papuošalus, tai yra, sakykime, ar apsimoka nusipirkti sidabrinę monetą arba auksinę, iš jo nueiti pas juvelyrą ir pasidaryti, tiesiog. Tai yra, kaip vertinti papuošalus kaip turtą, ne? Taip, tai yra kelios dedamosios dalis. Tai vienas dalykas, jeigu mes įvertinam kaip taurųjį metalą, tai visiškai neapsimoka ir yra tik tai apie permoką, nes ant juvelyrinių dirbinių, už dizainą, už juvelyro darbą ir taip toliau, yra kažkas apie 500% plus. Tai kiek turi paaugti biržos kaina, aukso kaina, kad jum atpirktų tą procentą. Tačiau šitoj vietoj ant juvelyrinio dirbinio įsijungia truputį akmenis, kas yra inkrustuoti į juvelyrinį dirbinį, tai deimantai, safyrai ar kiti, rubinai, smaragdai, kokie akmenys ten sudėti, jie gali didžiulę vertę turėti. Jeigu vieni deimantus pažiūrėkime,
rožiniai deimantai ir mėlynieji nuo 2015 metų kilo apie 400%. Nu, rožiniai kilo apie 475, o mėlynieji apie 300 kažkas procentų. Nu, jeigu yra tokiam juvelyriniam dirbini akmenys, kurie vertingesni už patį tą visą dirbinį, tai vienas dalykas. Kitas dalykas dar juvelyro pats vardas. Jeigu čionais būtų Paberžė kažkoks dirbinys, tai turbūt jo kaina būtų stipriai didesnė negu tenais pačio metalo. Tai geriau žiūrint į šitus dalykus, labiau neapsimoka rinktis papuošalų kaip investicijos, tačiau labai apsimoka, pavyzdžiui, įsigyti gryno aukso 2 gramus ar 5 gramus ir nueit pas juvelyrą ir paprašyti, kad jisai padarytų atskirą dirbinį žmogui ar vestuvinius žiedus ar bet kokį kitą papuošalą. Žmogui daug labiau apsimoka taip eit pas juvelyrą, negu pirktis iš karto jau pagamintą ir Bet yra niuanso netruputį, kai tu nori išvežti auksą į užsienį, ne? Vat gal niuansą pasakyti, kaip yra, pavyzdžiui, aš noriu išvažiuoti iš Europos, ne? Ten kažkaip reikia deklaruoti, o kai tu turi papuošalus, ne? Užsidėjęs apyrankę, dar kažką, kaip papuošalas ir tau jau nereikia, teisingai? Tai čionais yra apie vertę šnekant, tai jeigu yra 15 000 su viršum, tai pinigus reikia deklaruoti. Dėl juvelyrinių dirbinių nežinau, nesusidūriau, negirdėjau, kad reikėtų deklaruoti. Bet aš galiu kilogramą luito važiuoti ir pro sieną pravesti kitą šalį, turbūt turiu deklaruoti. Tai turbūt reikėtų deklaruoti, kadangi jo vertė yra daugiau negu 15 000 eurų. Jeigu papuošalas, nežinau, jeigu tą papuošalą irgi ant kaklo einant per metalų detektorių nusimt, tai irgi teoriškai turėtų kažką sakyti. Ar tikrinti vertę. Ten jo ir pratikrina. Gerai, einam kitą. Dažniausias klaidingas įsitikinimas, ypač naujoko, ne? Aš galbūt irgi, tu pasakysi, bet aš iš savo patirties pasakysiu, kad dažniausiai, kai mes kartais kalbam, turėk ten truputį arba pradėk investavimą, biškino aukso sidabro, kad, žinai, nes būna, kur yra blogi, žinai, kai jie investuoja visokius pensijos gyvybės draudimą, jie popieriuke kažkur ekrane mato ten 10 000, bet jie negali jų pačiupinėti. Dėl to dabar visi ant tų pensinių fondų, kaip ir pikti, nors kai kartais paklausiu, kiek pas tave ten yra, pas kažką 20, pas ką 40 000, tai sakau, faina, tai žiūrėk, jeigu tu nebūtum pasirašęs tokios sutarties, greičiausiai tu pinigų nebūtum turėjęs, ne? Bet matai tas jausmas žmonių, kad jie nejaučia tų pinigų, nes kaip ir supranta, bet to malonumo nejaučia, kad negali į rankas pasimti tų pinigų. Gal dėl to tas piktis ir yra dabar ant antros pakopos, kad visi bijo, žinai, kad tie pinigai dings ar kažką. Bet apie auksą klaidingas įsitikinimas naujokų, tai yra, gerai prisipirksiu, kur parduosi. Tai klausimas, žinai, ar tu matai problemą Lietuvoje, kur parduoti auksą ar sidabrą? Visiškai nėra jokios problemos. Auksas skaitosi pagal visus vadovėlius ir taip toliau likvidžiausia fizinio turto klasė pasaulyje. Už auksą nieko likvidesnio nėra, jisai tiesiog kaip tikras pinigas atėjai ir pardavai. Jeigu kur parduoti, tai ar tokios įmonėse kaip Florinus, ar pas juvelyrus, ar pas Lombardus, ar pas kitus investuotojus, tikrai yra. Kaip ir mūsų klausia, o kas bus, jei atnešiu ten už 1 milijoną, o tik tai atnešit, nėra jokių problemų. Bet teisingai suprantu, ar iš Vokietijos, ar iš Rusijos, ar čia yra, irgi kolegos ten Golden Gateso, ne? Aš teisingai suprantu, kad visą auksą jūs priimat, jeigu jis yra tikrai auksas, teisingai? Visą, absoliučiai, nes mums jokio skirtumo, ar jisai ten pagamintas Valkambi, ar Pampo, ar kažkokiu kitokiu, ar Heriauso, ar kitų įmonių, mums svarbu pats metalas. Žinau, kad jisai turėtų tam tikrą kažkokią prekinę išvaizdą, o ne būtų laužas, nes vis tiek mes jį turėsim perparduoti. Ir viskas, mes prekiavom investicinių metalų, nežiūrim, kas įpakavo. Jo, tai aš priminsiu, kad Žilvinas irgi dalyvaus mūsų finansų savaitgalį, atsiveš auksą sidabro, turbūt su kolegom gal bus. Tikrai visi galėsit pasižiūrėti, pačiupinėti, kas tikrai tik planuojat galbūt pirkti.
kad tikrai yra asmeniškai pasikalbėti, tai apie tos dalykus, bet svarbiausia, aš kaip sakau, pačiupinėti reikia, pasižiūrėti, kad suprasti, žinai, apie ką mes kalbam. Ja, pats labai gerai ir sakai, kai žmonės investuoja į šitas visokias pakopas, jisai ne kažkur tai ore, tas yra kažkada atgausiu, jeigu nenumirsiu iki to laiko. Tuo tarpu taurieji metalai, tai jaučias, kad čia tavo, tu turi savo rankoje, tu gali bet kada parduoti, jo kotiruoti jį ir taip toliau. Gerai, bet toksai labai skaudus klausimas, kur čia, žinai, turbūt nepaslaptis, aiškus, dar buvo iki COVID, prisimenu apie kažkokį formažorą, net tokių minčių net nebuvo, ar tu imi banko paskolą, ar draudimą, jeigu kažkas paklausė, apie ką tai čia, koks formažoras, ne, dabar jau po COVID, dabar jau, žinai, čia prasidėjo karai, bet vienas iš tokių klausimų, galbūt iš ukrainiečių, gal turi patirties, pavyzdžiui, ir klausia žmogus, čia ir auksas, kaip aukso saugykla gali apsaugoti žmonių auksą karo metu. Tai gal biškai plačiau pakalbėkim, kaip aš galiu kaip žmogus išsaugoti auksą karo metu ir tikrai ar tos saugyklos, kur mums sako, ir jūs iš kažkur perkat, kažkur saugot, pavyzdžiui, ir jūsų saugykla yra Vilniuje, ne? Bet jeigu, pavyzdžiui, X diena, ne, tai tiesiog klausiu, žinai, jeigu tai nėra didelė paslaptis, kaip vyksta procesas pervežimas į kitą šalį ar kažką. Nes akcijos arba kažkoks tas popierinis auksas, tai kažkaip tu jį ten gali greitai permesti į kitas šalis ir viskas, ne? Tai gal šitą klausimą, kaip jūs matote. Tai saugyklos ir čia laikyti yra maksimalus saugumas, paprastų ne karo atveju, tai geriau nieko nėra. Jeigu yra karo atvejis, tai jau čia išskirtiniai dalykai, jau atsiranda tam tikros rizikos, kurias reikia valdyti ir galvoti, jeigu jau arties kažkas, kažkur Zapat pratybos, gal kad čia neprišnekėčiau. Bet kai artėja tokie dalykai, ar jaučiasi ta įtampa, tada jau reikia žiūrėti. Ir apskritai auksą irgi būtų gerai, kaip laikyti ir sidabrą ten kažkur Singapūre, kur PVM-as dar netaikomas sidabro, ir Šveicarijoje, ir kitose įmonėse truputį pamėtyti. Jį plus prie savęs turėti yra visą laiką gerai. Tai čia vėl galim prisiminti tuos ukrainiečius, karo pabėgėlius, kurie bėgdami iš namų pasiėmė tik tai grivinas. Ir čia atvykę į Europą niekas jiem jų nekeičia, nes visi galvoja, kad ta Ukraina bus okupuota. O jeigu jin būtų buvus okupuota, tai tie pinigai visiškai būtų bevertės. Tuo tarpu, kas turėjo tauriųjų metalo, ar aukso, ar sidabro, ne tik tai, kad pardavė be jokių tenais rūpesčių, bet ir kaina paaugo karui prasidėjus. Tai auksas per visas tokias krizės pagrindinis dalykas, kuris turi išlieka kažkokią vertę. O tai jūs turite tokią galimybę man padėti, pavyzdžiui, Singapūrė pasidėti auksą? Galim. Galite, ne? Duosim kontaktus, tai mes galime ir tarpininkauti, bet žmonės gali ir patys... Supratau, aukso sidabro klausimais galima pas jūs, ne? Žiūrėk, turiu labai įdomų klausimą, kaip tik su mokesčiais nepakalbėjom, bet labai geras klausimas. Turiu įgytą aukso luitą su sąskaita prieš 4 metus už 5 000 eurų. Jei nori parduoti į Lietuvoje arba užsienyje, kokia procedūra, mokėjimas, dokumentai, GPM-as? Jo, kaip vyksta dabar pirkimas ir pardavimas, gal gali paminėti. Ir su dokumentais kaip yra. Nežinau, kad reikia ir asmens dokumentą, kai kažkokį teikti. Ar nėra dabar to privalumo? Prievartos, kad tą reikia dokumentą teikti. Jo, tai šituo atveju, jeigu pažiūrėtume, tai 4 000 eurų prieš kelis metus, tai turbūt pirktas apie 100 gramų, jo dabar kaina apie 10 000 netoli turėtų būti. Tai visų pirma, išmoka galėtų būti tik tai pavedimu, nes viršė 5 000 ir jau nei viena parduotuvė nebegali išmokėti grinais. Čia yra toks niuansas. Kitas dalykas, jeigu norit parduoti, reikia dokumento, supildoma pirkimo pardavimo sutartis ir viskas, o mokesčiai bus, jeigu jūs pirkot už 4, dabar 10, jūs turėsit mokėti nuo 6 000 eurų GPM 15%. Tik santokoje, ne, yra, jeigu kitaip, ne, biški? Santokoje 5 000, ne, gali būti? Trukinėvišį. Sakau, santokoje, ne, yra viena, kai vienas žmogus gyvena, bet yra, jeigu santoka, ne, kažkaip tada po 2,5 per metus gali. Šito nežinau. Ne, aš žinau, nes yra, vienu žodžiu, vienas žmogus per metus, ne, gali iki 2500 parduoti kažkokį metalą, medieną, auksą, sidabrą ir tai yra neapmokestinama suma per metus.
Jeigu santuokai yra, reiškia 5 000. Jo. O kas viršė tos, jeigu santuokai, kaip sakai, 10, tada tik nuo 5 000 reikėtų susimokėti mokestį. Tai čia dar išlindo, reiškia, vienas geras patarimas, kad geriau yra neturėti 50 gramų pirkti, o kartais geriau galbūt po pusę uncijos, čia vėl, kiek tu turi. Nes jeigu tu už visus pinigus nusipirkai tą 50 gramų, o gal apsimokėjo pirkti po pusę uncijos, geriau 2. Ir tikrai vienais metais čiut ne gruodžio mėnesį parduodi 1 unciją, o sausio mėnesį kitą unciją. Teisingai ir galima, turbūt, aš nežinau, jeigu taip teisingai supratau, jeigu per metus tas mokestinis klausimas yra, galima jau išvengti, ne tai, kad išvengti, bet yra oficialiai, teisiškai, tada gaunasi nereikės mokėti to GPM. Tai reikėtų gabaliukais tada reiškia turėti, o ne vieną didelį gabalą, ne? O reikia deklaruoti, jeigu aš pardaviau, žinai, kaip sakom, nusipirkau asmeniškai jau, ta prasme, ką sandėrius, tai reikia dokumentą deklaruoti pagal įstatymą. Bet dar primink man dėl dokumento, kai aš perku, nuo kokios sumos man reikia tau pateikti dokumentą ir kaip parduodu. Yra kažkoks pinigų suma, ar iki 5 000 čia viskas galioja? Viskas iki 5 000. Reiškia, aš galiu pirkti iki 5 000. Iki 5 000 paklausti. Jo, tai iki 5 000 visi gali pirkti, parduoti net ir 1 gramą, vis tiek reikia dokumento, nes turi būti suformuotas šitas pirkimo pardavimo sandoris. Ir jūs ką, per save laikot informaciją ir perduodat į mokesčių inspekciją? Tai čia automatiškai turbūt jau kaip... Sistemai kažkur užpildota, ne? Gerai, dar porą minučių. Gerai, investavimo strategija. Gal tokį patarimą duok, žinai, jeigu žmonės nusprendžia tikrai turėti aukso sidabro, gal gali patarti, iš savo pusės, kiek to sidabro, kiek to aukso, žinai, turėti, kad ne viską, žinai, turėti sidabrį arba auksą, nes ten jie irgi sviruoja. Galbūt to paskutinis klausimas. Apskritai taurieji metalai labai liberalių požiūrį turėtų iki 20% būti viso turimo investicinio kapitalo, jau tokių konservatyvesnių, tai galėtų būti apie 10%, kas jau skaitosi labai, kaip sakyti, ir saugu, ir sveikintina, ir optimalu. O metalus irgi padiversifikuoti, truputį aukso, truputį sidabro. Kitas dalykas dar, kur žmonės visą laiką, klientai ir susiduriam su to, sako, čia dabar aukšta kaina, gal neapsimoka, gal palauksiu ten kitos dienos ir taip toliau. Auksas, jeigu ypač tai investuoja ne vienkartinis, o per ilgesnį periodą, ar kas mėnesį, ar ten kas kelis, ar kas pusę metų, tai jokio skirtumo, kokia tenais kaina. Nusipirkau vieną tokią, kitą dieną tokią ir ilgajam periode tai gaunasi vidutinė biržos kaina, nes mes irgi kaip prekiavom ir perkam to aukso, kiekvienas išvalkam, bet tai ten už milijonus ir mes niekad nepagausim ar tenais aukščiausią kainą ar žemiausią. Ir man patinka pas jūs, kad yra tikrai daugiau niekas to neturi, programėlė, kas užeis į florinus.lt, gali prisiregistruoti ir kas jau turi prisipirkę aukso sidabro ir jeigu tikrai vedat savo biškitą ataskaitą, kiek pirkot, kada pirkot, man patinka, kad pas jūs galima tą portfelį, susirašai ir skaityk, jie jau, sakykime, ta sistema apskaičiuoja, tai yra kiek tu uždirbai pelną, teisingai? Tai čia labai neįkainomas dalykas, kas turi aukso sidabro jo. Tokį investicinį portfelį pasidarė, tai kad žmogus gali susivesti. Turiu 1 unciją sidabro, pavyzdžiui, pirkau ten prieš 2 metus už tokią kainą. Pirkau ten skirtingais laikotarpiais ir po to sistema viską paskaičiuoja, ima iš biržos kainą, paskaičiuoja, kokia dabartinė kaina, koks yra prieaugis, kiek dabar gautumėt, jeigu atneštumėt parduoti, kokia biržos kaina ir taip toliau. Visus tos dalykus labai patogu ir labai smagu stebėti. Super. Dar vieną siurprizą jums pasakysiu. Mes iš tikrųjų jau daug metų dirbam su auksu, turim netgi tokį Facebook'e aukso klubas, galite visi pasižiūrėti. Ir dabar mes, kadangi esam kaip bendruomenė, kaip asociacija, tai mes irgi turim tokią galimybę ateiti pažiūrinę, sakyti, žiūrėk, pas mus yra 100 ar 200 pirkėjų, tai vis tiek, kaip sako, yra žmonių, kurie nusiperka ir už 10 ir už 100 tūkstančių ir jie gauna turbūt special kainą. Bet kai tu ateini nusipirkti 1 sidabrinę monetą ar ten 1 gramą aukso, tai turbūt tos nuolaidos nelabai gausi. Bet kai mes einam nuo aukso klubo, tai mes esam kaip viena organizacija. Tai mes irgi, kas norės, atsiųsim anketą. Labai atsiprašau iš ankstesnio, kas irgi buvo mūsų seminare, truputį vyko techninė klaida, kažkur dingo elektroniniai paštai, tai mes iš naujo tą registraciją padarysim, bet tikrai jums tai nieko nekainuoja, tiesiog prisiregistruojat
jūs įtrauksim į aukso klubą ir galėsit bet kada, ar ten per internetą, ar gyvai atvažiuoti į Florinus ir visada nusipirkti už tą geresnę, žemesnę kainą. Tai va čia jūsų Papildant galiu pasakyti, kad jūs prisijungę, jums yra sukūriamas pas mus svetainiai profilis, atsiunčiamas slaptažodis, jūs prisijungėt, pasikeičia slaptažodį ir tada matot visiškai atskirą kainyną, tai yra Fikos aukso klubo kainynas, kur pagal visos bendruomenės pirkimai yra patreguliuotos geresnės kainos ir visi jūsų nariai, ar būtų ar Šiauliuose, ar Klaipėdoje, ar Kaune, ar Vilniuje, gali atvykti atsiimti, mūsų vadybininkai gali paskambinti, gali telefonu užsakyti, galima atsiųsti, gali atlaikyti pas mumis, ir jeigu laikot pas mumis, dar iš vis jums atvaizduoja, net pačiam nieko vestis nereikia, jau atvaizduoja iškart supirkimą, pardavimą, uždarbius. Jo, tik tai teisybės dėlei turiu pasakyti, kad yra žmonės aukso klube, tai yra jiems nereikia būti Fikvoj. Tiesiog yra aukso klubas, kur mes ten Facebook'e pasižiūrėkit, tikrai dedam daug video, dalinamės, kur kokioj parduotuvėje, kokios kainos yra, kad jūs turėtumėt kuo daugiau informacijos. Asociacijos nariai, mūsų Fikos tie tikrieji, tai irgi turi dar geresnės biški sąlygas. Tai čia tiesiog irgi sakom, kad yra vertė irgi būti asociacijoje, nes mūsų darbas yra tiesiog dėl kreditų valdymo, dėl investavimo, kad turėtų žmonės pačias geriausias sąlygas. Tai dar kartą pasikartosiu, kad labai laukiam jūsų finansų savaitgalį. Tai darom vieną kartą metuose, kur kalbam apie viską, kas vyksta per metus, apie mokesčius, apie kreditus, apie auksus, apie investavimą, kas turit verslus, kalbėsim ir apie verslo valdymą, apie verslo mokesčius, ką pasirinkti, pavyzdžiui, kas planuojat verslą ar mažą bendrijų dalį veiklą. Ir čia, sakau, matot, įstatymų labai daug šiais metais, tai va tam voratinklį, kad įsipainėt. Tiesiog gyvai mes susitinkam, kas negali dalyvauti, turėsim vaizdo įrašą, turėsim online, tikrai nieko neprarandat, yra noro, prašom, registruokitės, ateikit, asmeniškai su Žilvinu, susipažinsit, pačiupinėsit, kaip atrodo ten tas gramas, kaip atrodo ten viena uncija ir galėsit... 10 kilogramą, jeigu galim, jeigu turėsim... 10 kilogramą su apsauga, tik tai... ja. Tai gerai, labai jums ačiū dar kartą, kad prisijungėt, ačiū labai, kad domitės, o nedarot aklai. Tai šitoje vietoje supažindinau jūs su Žilvinu, tikrai gali drąsiai eiti pas jį ten daug konsultantų profesionalių, kur tikrai duos gerus patarimus, kur tikrai galėsit ir savo vaikams, ir savo pensijai, kam tik tai norit, žinai, kaupti. Ar dovanoms pačios geriausios pauncijos. Labai gerai, ačiū vaikams visada vaikai, kai ypač iš senelių gauna pinigus, tai sakom, žiūrėk, už pusę nuperkam sidabro, o kitą atleis, ką nori, žinai. Tai tikrai jau vaikai ten daug turi prikaupę tų sidabrinį, bet jau dabar jaučia vertę, nes mes pirdavom po 13, po 16 eurų, ne, o dabar kai jau 34, ten 36, tai žinai, jau, wow, žinai, vaikai sako, kiek uždirbo daug pinigų, ne? Viskas, tai dar kartą, Žilvinai, ir tau labai ačiū už tą po darbinį laiką jo, po darbo jau, žinai, tai bus įraštas. Smagu kalbėti. Super, visiems gero vakaro, sėkmės visiems, gerų investicijų.